Na, pirmoji knygoje mėginau pristatyti 16 amžiaus Vilniaus amatininkus, antroje daugiau kalbėjau apie pirklius, o trečioji, na, pasakoja iš tiesų apie bajorus atvykusius į Vilniaus Seimą ir, na, gali kilti klausimas, kuo jie čia su miestiečiai susiję. Tai štai pasakoju apie tokią svečių apgyvendinimo prievolę, kuri iš tiesų egzistavo ir į Vilnių atvykę svečiai, na, tarkim, bajorai arba valdovo dvaro svita, buvo apgyvendinami miestiečių namuose visiškai nepriklausomai nuo miestiečių noro. Vat, ir ten iš tiesų yra išlikę šaltinių nemažai apie tai, kad nu, visokių būdavo tų bajorų ir visko ten būdavo, tuose namuose atsitikdavo. Na štai, tai vat ta tokia bajorų santykis su miestiečiais ir taip pat, na, kadangi bajorai atvyksta į Seimą, kuriame yra kalbama apie, na, pasiruošimą karui dėl Livonijos, tai yra, na, tokia karo grėsmė, tai yra... Vėlgi ginklai, reikia ginkluotis ir štai knygoje irgi pasakoju apie ginklus, konkrečiai, na, sakykime, ir apie šaunamuosius, apie pabūklus, kuriuos lieja valdovo, na, patrankų liejikla, tai vat apie tai šiek tiek bus ir, na, ir kad nebūtų jau tie ginklai kažkaip labai sunku, vyriška ir kažkaip... Tai dar pridėjau truputėlį poezijos ir jau šitoj trečioj knygoje į areną, galima taip sakyti, išeina Petras Roizijus, tokia tikra, na, realiai gyvenusi asmenybė, kuris buvo šiaip teisininkas ir dirbo prie statutų rengimo, bet to pačiu jis buvo poetas. Šiek tiek primirštas yra mūsų laikais ir štai aš nusprendžiau atgaivinti, taigi šiek tiek poezijos irgi knygoje bus. Man labai labai smagu yra, na, pabrėžti tai, kad mano aprašomų laikotarpių, tai yra šio amžiaus vidurys maždaug, Vilniuje gyveno labai daug atvykusių ir čia namus radusių, na, garsių asmenybių, kurie jau iš tiesų save, manau, laikė, na, vietiniais, nebe atvykėliais. Tai tame tarpe ir Andrius Volanas, ir Augustinas Rotundas, ir tas pats Petras Roizijus, kuris šiaip ispanas buvo. Taip pat yra ir dar keletas tokių, kur, na, tik šiek tiek ten, šiek tiek šmėkštelį puslapiuose, tai yra Žemaitijos vyskupas ir Vilniaus parapinės Švento Jono bažnyčios klebonas Jonas Domanovskis. Taip pat dar šiek tiek, na, trumpam į knygą užsuka Vilniaus pilininkas Jobas Breitfusas, kuris taip pat buvo olandas šiaip kilmo ir taip pat buvo tikra asmenybė gyvenusi Vilniuje. Tai kaip, na, aš tiesiog pirmiausia bandau ieškoti visko, ką įmanoma surasti apie tos asmenybės. Ir mes apie jų darbus žinome gana nemažai. Tarkim, Petro Roizijaus kūrybos yra išleista knyga, galima ją perskaityti lietuviškai. Andriaus Solano taip pat yra, na, raštai išleisti. Bet kokie jie buvo žmonės, kokios tai buvo asmenybės, kokie jų charakteriai, na, yra sunkoka. Na, ta prasme, nėra taip, kad pasimtum ir viską ten rastum, sužinotum. Todėl, na, ką, skaitai kūrybą, žiūri gyvenimo faktus ir kažkaip bandai įsivaizduoti tos žmonės. Svarbiausia, ką norėjau šią knygą skaitytojams parodyti, tai pristatyti tokį visiškai pamirštą Vilniaus priemiestį, kuris vadinasi Puškarnė. Pavadinimas sako, kad tai yra susijęs su pabūklais patrankom ir iš tiesų tai pavadinimas nuo patrankų liejiklas. Pasakius šitą pavadinimą, daug kas galvoja, tai Pučkorį, maždaug ten kažkur už miesto. Ne, tai yra kita vieta. Tai yra, ši vieta buvo iš tiesų maždaug ten, kur dabar prasideda tilto ir gatvė ir Gedimino prospektas. Tai yra visiškai miesto centre, ten stovėjo būtent patrankų liejikla, kurią Žygimantas Augustas tikrai plačiai eksploatavo ir patrankos ten buvo liejamos kuo puikiausios. Tai štai pasakoju apie priemestį, pasakoju apie patrankų liejybą ir, na, ir iš tiesų tokių įdomių man pačiai buvo faktų.
tarkime, visiškai toks paprastas, apie ką mes nesusimastome, kad pasaulyje, na, nuo tų pat laikų buvo, yra trys negyvi daiktai, kurie gauna žmonių vardus. Tai yra laivai, varpai ir patrankos. Kiekviena patranka turėjo vardą. Tai Puškarne bus knygoj ir, na, galbūt tiesiog eidami tą vietą mes pagalvosim, kad štai dabar čia yra visiškai gražus miestas, o kadaise čia stovėjo patrankų liekla.